Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas. Vakaro pasakaitė. Lapkritį, lapkritį, gal aš kėliaus per anksti, kad lauke tamsu be galo, nors saulutė šviest privalo. Pažemiai saulutė rieda, joks paukštelis nebegieda. Varna, varna, juodas paukšti, tuoj turėsi tamsą triaukšti. Vakaro pasakaitė. Labas vakaras, vaikai. Štai ir atėjo lapkritis. Nuo tokį gražų rudens vakarą nėra nieko smagiau, kaip jį praleisti klausantis pasakų. Meškiukai, lepečkiukai, mes mėgstam medų, esam smalyšiukai. Ir kai ryto tik tai sulaukiam, mes tuoj medaus ieškoti traukiam. Na tai kas, kad bitės gąsdina, na tai kas, kad gylis toks skaudus, juk iškęsti viską galima, kai toksai saldus medus. Na tai kas, kad bitės gąsdina, na tai kas, kad gylis toks skaudus, juk iškęsti viską galima, kai toksai saldus medus. Mes meškiukai, lepečkiukai, nebijom nieko, nors ir dar mažiukai. Jei pavojus, tai galim spėti, atbėgt pas mamą ar tėtį. Na tai kas, kad bitės gąsdina, na tai kas, kad gylis toks skaudus, juk iškęsti viską galima, kai toksai saldus medus. Na tai kas, kad bitės gąsdina, na tai kas, kad gylis toks skaudus, juk iškęsti viską galima, kai toksai saldus medus. Na tai kas, kad bitės gąsdina, na tai kas, kad gylis toks skaudus, juk iškęsti viską galima, kai toksai saldus medus. Vakaro pasakaitė. Štai, vaikai, yra žingsniavo lapkritis. Vieną gražią rudens dieną vaikai nubėgo į miškelį. Pageltę lapai byrėjo nuo medžių šlamėdami. Žiema eina, žiema eina. Mindžiodami braškančius lapus vaikai gaudė, rinko kur gražesnis, o mažiausiai Julytė, supratusi lapų šlamėjimą, pagavo rykštelę ir ėmė juos plakti bardama. Kam jūs žiemą šaukiat? Kam žiemą šaukiat? Ne, ne mes šaukiam, pati ateina. Dar smarkiau sušlamėjo lapai, vėjeliui pakilus. Mes vasaros darbą atlikom, dabar prie kito skubinamės. Julytė negalėjo suprasti, kokį darbą lapai dirbti galėjo. Mes medžiams maistą gaminome, sušlamėjo lapai. Ką šaknys per kamieną iš žemės atsiųsdavo,
mes iš oro uždaro pridėdavome, gardžiai užvirdavome viralą, siūsdavome pažieviu per visą medžio liemenį, gardžiai sočiai valgydinome medžius per vasarą, o dabar jau saulutė šilumos per mažai beduoda, taigi virtuvę uždarę, skubiname žemyn medžio sėklų apkloti, kad šaltis nepagadintų. Julytei pagailo, kad medžiai per žiemą nemitę bus. Išturės, ramino lapai, pavasarį naujais lapais apsidengs, per vasarą vėl atsivalgys visai žiemai. Tai buvo, taip ir bus, medžiai nepražus. Gražiausių lapų pluoštus prisirinkę, vaikai raudonskruosčiai namolio parbėgo. O jūs, vaikai, jau spėjote prisirinkti gražuolių medžių lapų? Iš jų galima padaryti daug gražių darbelių, arba tiesiog kaip puokštę parnešti mamytei. Vakaro pasakaitė. Nagi sugalvojo kartą paršelis Marijonas, jog pyragų kepti nemoka todėl, kad neturi prijuostės. Reikia man prijuostės, Paršelis suraukė kaktą iš visų jėgų ir ėmė galvoti. Gražiausia nėriniais puošta prijuostė žinia pasisiūtų iš voratinklio. Vorė Eustachijau, ar nenunertum man 3/4 sprindžio voratinklio, prijuostę siūsiu. Vos duris pravėrė, šaukė paršelis. Nunersiu. Voras pamankštino kojeles, rankeles, ūselius, pateliuškavo pilvą, bet turėsi man užmokėti. Atnešk 9 avietes iš miško. Strykt pastrykt, oplele, pasileido paršelis Marijonas su krepšeliu uogoms per pievą. Palauk, Marijonai, ir aš su tavimi.
Kumeliukas Krescencijus iš paskos lėkė greičiau ir už vėją, mat ketino vietinę stiebą savo naujajam laivui išsipjauti. Būtų gal net 10 ar 12 aviečių draugai vorui Eustachijui parnešę, bet meška Brigita visas buvo nuraškiusi ir surijusi. Sėdėjo dabar pilvą apsikabinusi ir dainelę apie saldžią vietę traukė. O, nenusimink, brolau, sako Kumeliukas Krescencijus, tiek tos bėdos, išsipjaukime mudu stiebą ir plaukime į Prijuosčių šalį. Ar yra tokia šalis? Nustebo paršelis Marijonas. Yra, kaip nebus, užtikrino Kumeliukas. Pasaulis pilnas visokių šalių. Išsipjovė draugai stiebą, į vonią įtaisė ir išplaukė. Pirmiausia, priplaukė Skrybėlių šalį. Visi čia ant galvų buvo užsidėję po 5 ar net 6 skrybėles. Mūsų draugai išsirinko po vieną. Krescencijus su pavo plunksna, o Marijonas su dirželiu ir saktele. Vėl sulipo į laivą. Plaukė. Priplaukė Batų šalį. Apsiavė abudu ilgauliai su pentinais. Toliau plaukė. Priplaukė Laikrodžių šalį. O jau tų laikrodžių 9 galybės. Ant medžių šakų noksta, lysvėse auga ir net šiltadaržiuos. Nusireiškė Krescencijus apvalainą laikrodį su varpeliu, po kaklu pasikabino, o paršelis Marijonas rankinį laikrodėlį išsirovė iš lysvės. Tik žvilgt, ogi sekundės stumdydamosi, kad skuba, kad bėga. Tiek šalių jau aplankėm, o Prijuosčių šalies niekaip priplaukti negalim, susirūpino Marijonas. Sėdo į laivą, burės įtempė, plaukė. Praplaukė Pieno jūrą ir pro makaronų tarpeklį įplaukė į Kakavos įlanką. Atsigėrė kakavos, išlipo į krantą, o ten Prijuosčių šalis. Margiausia prijuostė buvo iškelta vietoj vėliavos. Paukščiai skraido apsijuosę mažom prijuostėlėm, žvėrys ir žmonės vaikšto prijuostėti nuo ryto lig vakaro. Net nakčiai užsijuosė naktinės prijuostės. Kumeliukas Krescencijus išsirinko prijuostę su varpeliais. Paršelis Marijonas su ramunėm. Parplaukė abudu namo ir tikriausiai skanius sausainius dabar abu kepa. Kai būtų skanu paragauti. Mano
bėgęs pirmas bučinys. Vakaro pasakaitė. Koks gražus ruduo, vaikai, tiesa. Šviesus vakaras rudeninėme miške. Sučirškė ir nutilo nepažįstamas paukštis. Kiškis atbėgo prie upelio, atsitūpė ir įsiklausė, kaip gurgena vanduo. Vandenie, vandenie, kur tu bėgi? Paklausė kiškis. Nuo akmenėlio ant akmenėlio, per akmenėlius bėgu. Per akmenėlius, kaip jam gerai, pamanė kiškis, kad man taip. Atėjo skruzdėlė. Kur tu bastaisi? Paklausė kiškis. Greitai žiema, o tu po mišką slankioji. Reikia, atsakė skruzdėlė. Pasisėmė kibirėlių vandens ir nuėjo. Stok! Palauk, pasikalbėkime, paprašė kiškis. Skruzdėlė sustojo. Apie ką? Apie ką nori? Neturiu aš laiko kalbėtis, reikia vandenį nešti. Ir nuėjo. Na ir gyvenimas, atsiduso kiškis. Skruzdėlės vandenį ėmė nešioti, pasikalbėti nėra su kuo. Anksčiau nors koks grybas pasitaikydavo, su juo žodeliu persimesdavai, o dabar ir grybai kažkur išsislapstė. O tu su manimi pasikalbėk, pasiūlė pušies kankorėžis. Jis gulėjo čia pat prie upelio. Esu senas, daug matęs. Kągi tu matei? Paklausė kiškis. Dangų. Kas jo nematė? Štai jis. Ne, aš ten buvau, aukštai, atsiduso kankorėžis. Mane vėtra mylėjo, atskris būdavo, sveikas kankorėži, sveika sakau, kur buvai dingusi, prie jūros siautėjau, laivus vaikiau, štai kaip, o tu ko nelinksmas? Nežinau, atsakė kiškis. Ach, tai bent buvo gyvenimėlis. Rytą prabundi, visas miškas dar šešėliuose, o pas mus jau šviesu, saulutė pašildo, atskrieja vėtra, siaudžiame, gaudžiame, linksminamės, o naktimis žvaigždės taip ir žiūri tiesiai į akis. Aš vieną mylėjau, žalia buvo tokia, meili, tik pasirodys, o mano vėtra jau ir čia. Kankorėžis sako, skrendam pa žvaigždę. Juk taip toli, mums vieni juokai, apkabino ir nusinešė. Gražiai pasakoji, senelį, atsiduso kiškis. Gražiai gyvename, kiški. Kas tie žodžiai? O pats ko toks liūdnas, juk jaunystė. O kur ji dabar toji vėtra? Lekioja, vėtra visada jauna, o aš va pasenau, nukritau, niekam nebereikalingas. Liūdna tau, senelė? Ne, kiški, guliu, į dangų žiūriu, vandenėlio klausausi, žaliąją žvaigždelę pamatau, vėtrą prisimenu. Ach, tas ruduo miške. Aš eisiu į mokyklą, knygas skaityt pradėjau,
Užaugs nauji dantukai, geriau juos prižiūrėsiu, o šitą pirmą dantį peliukams aš padėsiu. Kompanija be dančių, visi kažkuo panašus, berniukai akį merkia, juk mes be proto gražios. Bedančiai, bedančiukai, visi likimo vieno, jei tau iškrito dantys, turiu gerų naujienų. Jau laikas į mokyklą, jau laikas daug sportuoti, o pirmąjį dantuką peliukams atiduoki. Jau laikas į mokyklą, jau laikas daug sportuoti, o pirmąjį dantuką peliukams atiduoki, peliukams atiduoki. Bedančiai, bedančiukai, visi likimo vieno, jei tau iškrito dantys, turiu gerų naujienų. Bedančiai, bedančiukai, visi likimo vieno, jei tau iškrito dantys, turiu gerų naujienų. Oh yeah! Vakaro pasakaitė. Vienas vaikas kartą pametė peiliuką, apsidairė, pakapstė nykščių smėlį. Nėra. Ir pravirko. Priėjo motulį ir klausė: Taduli, be nebūsi ką pametęs? Peiliuką, žliumbė vaikas. Ar ieškojai? Vėl teiraujasi motulį. Ieškojau. Negerai ieškojai, kad neradai. Jei būtum ieškojęs kaip alkanas duonos, tikrai būtum radęs. Vaikas kaip tik buvo pralkęs, tad puolė ieškoti kaip kokios pamestos duonos riekelės. Ir bematant peiliuką surado. Taigi, vaikai, labai geras patarimas. Ieškok kaip duonos ir rasi. Bet ką, ko negali kitaip rasti. Nubėgo dienelė per pievas žalias ir paskendo laukuos visas gėlės. Tuoj gegutė kukuos, kukuos, ūmėdėlė pakels kepurėlę, kai žiogelis mikuos. Ir paskendo laukuos visas gėlės. Tuoj gegutė kukuos, kukuos, ūmėdėlė pakels kepurėlę, kai žiogelis mikuos. Miško karalienė esu, myliu žalią dainą pušų. Uogos puošia man kasas ir žalias lankas. Ant aukšto kalnelio žiogelis mikuos, o vėjelis pašauks debesėlį, marga juosta saulutė išaus ir lietutis sidabro šešėliuos man veidelį nupraus. O vėjelis pašauks debesėlį, marga juosta saulutė išaus ir lietutis sidabro šešėliuos man veidelį nupraus. Miško karalienė esu, myliu žalią dainą pušų. Uogos puošia man kasas ir žalias
Vakaro pasakaitė. Kai už lango ruduo, vaikai, visada malonu prisiminti vasarą. Kvepiančius gėlių žiedus ir po juos dūzgiančias bites, medų renkančias. Šio vakaro pasaka, vaikai, apie bitę, kuris skrido vakarienės. Pasiklausykite. Bitė plušėjo visą mielą dieną, kol pailso. Susirūpinusi žvilgtelėjo į dangų, o saulė raudona ir leidžiasi. Metas ir man namolio, tarė bitė ir pakilo nuo balto žiedo, kurį išgramdė rūpestingai, lyg šeimininkė puodą. Paskrido 14 žingsnių, ogi čiobrelių kilimas pagrioviu driekėsi, liepsnoja lyg kas būtų žarijų papylęs, tirštas kvapas pastojo bitei kelią it storą sieną. Ji nusileido ir įsivėlė kaip į pakulas, ropinėjo, muistėsi tarp čiobrelių ir net tuoj išniro. Ne jai vienai tų žiedadulkių reikėjo, visam aviliui. O kai bitė galop atsiplėšė, tai net išsigando. Saulės vos pusė bekišojo, it perpjautos duonos kepalas. Tokia štai buvo saulė, o namai toli, toli. Po čiobrelynės bitė dar sunkiau sparnelius kilojo, sunku skristi žiedadulkėmis aplipusiai, lyg paeiti 9 sijonais apsirengusiai. Kur taip leki, kaimynėlė? Užkalbino žemai skrendančią bitę antis. Ji ką tik išbrido iš kūdros, kurie turškė visą dieną. Smalsios jos akys žibėjo, kaip prisiūtos sagos. Vakarienės, atšovė bitė, nebuvo kada plepėti. Ar skaniai vakarieniausi, kaimynėlė, pasidomėjo antis. Turiu medaus. Bitė taip tik pasigyrė, nes taupys medų žiemai. O kas tas medus? Liežuvis burnoje tirpsta, kai medaus palaižai, pasigyrė bitė. Ji pati gamino tą medų ir didžiavosi jo kaip šeimininkė savo duoną ir sviestu. O manęs, kaimynėlė, nepavaišintumei? Gailiai paprašė antis. Gerai, lėk iš paskos. Numes į ančiai trupinėlį, te pamato, kaip bitė saldžiai gyvena. O ir pačiai smagiau, kad nebe viena dūzgia. Kada antis pieva krypuoja ir vakaro šešėlius vaiko. Smagi ir antis, pabodo jai žolė. Paragaus medaus ir jai labai patiks, nuo šiol medų ir tevalgys. Smagaus anties krypavimo prikelta išsirangė iš krūmyno poilsiavusi lapė. Kur taip išsiruošė, kaimynė? Pasiteiravo iš uodegos spyglius rankiodama. Vakarienės, išpyškino antis. Skaniai vakarieniausi? Duos medaus. Buvo ir lapė medaus neragavusi. Gal medus skanesnis už vištieną ar žąsieną? Be to ir šunys apdrasko, vaikigalį akmenimis apmėto, kai įsisuki paukščių būrį. O manęs, kaimynė, ar nepavaišintumei? Gailiai paprašė lapė. Skurdžiai gyvenu, skurdžiai maitinuos. Antis privengė lapės, bet ji nemokėjo pykti ir įtarinėti, todėl užtarė, su bite susigretinusi. Va, ir laputė be vakarienės, gal ir jai trupinėlį medaus duosi? Sutiko bitė numesti dar vieną trupinėlį. Dabar jau keliauja 3 – bitė, antis ir lapė. Bet kur 3, būtinai prisigretins 4. Nespėjo į pievos kraštą nusigauti, o jau vilkas prisivijo. Kur taip skubė, kaimynė? Pasiteiravo lapės. Vakarienės. Ką valgysi? Ogi medų. Manęs nepavaišintumei? Jei antelė sutiks. Antis neprieštaravo, ne josgi medus, tik pasiteiravo bitės. Gerai, atsakė vaišingoji bitelė. Numesiu ir jam trupinėlį. Vilkas irgi buvo medaus neragavęs. Paršiukus ir ėriukus pjaudavo, bet kliūdavo nuo piemenų, net petį jam buvo šratais peršovę. Visus metus gydėsi, kol išsigydė.
Iš džiaugsmo vilkas užstaugė ir jo storas balsas prikėlė Lokį. Girdi žvėrys, vienas paskui kitą vakarienę skuba, jog žemė dunda. Ogi tai Lokys, šakas braškindamas, baigė prisivyti. Kur benzeni, kaimynė, kuo meiliausiai pasiteiravo vilko. Vakarienės. O ką valgysi? Medų. Medų? Užkviesk ir mane. Lokys iš džiaugsmo piestų stojo. Jis vienintelis ir žinojo medaus skonį. Gerai, šliekis prie manęs, jeigu kaimynė lapė sutiks, atsakė vilkas. Kaimynė lapė sutiko, bet turėjo pasiklausti anties. Neprieštaravo ir antis, juk širdies buvo geros, tačiau medus bitės, todėl jos atsiklausianti. Bitė buvo besakanti, jog numes ir dar vieną trupinį, bet atsigręžė ir išvydo Lokį, didelį, baisų. Jau buvo sutemę ir tamsoje Lokys atrodė dar didesnis, dar baisesnis, kaip 2, kaip 5 lokiai. Tokiai grobuonių kaimeniai, kažin kiek medaus reikėtų, viską iš avilio iškabinę nepasisotintų. Duosiu ir Lokiui, drebančiu balseliu pažadėjo bitė, o pati jau galvoja, kaip valgytojais atsikratyti. Pamatė plačią upę, žu ir perskrido, o žvėris skraidyti nemoka, plaukte turėjo plaukti. Tik antis vargais negalais perplasnojo. Persikėlė žvėris uždusę, bet vis vien neatstoja. Pamatė bitė mišką ir pasileido į jį, virš medžių viršūnių pakilo, o žvėris turėjo per tankmę brautis. Prasiskverbė vargais negalais, apie medų svajodami, dar labiau šalko. Kur dabar bitei bedingti, neprašytus valgytojus nuvilioti? Pamatė jis statų kalną. Paskutinės jėgas įtempusi šovė aukštyn, nė nepajuto, kaip sparneliai medrėkti ir tirpti, lyg būtų iš vaško. Mat ji į debesį įlindo. Virbina bitė debesį paklydusi kulka, o žvėrys 4 į kalną šliaužia. Lipa vienas paskui kitą, letinas ir snukiu susikrūvindami, iš paskutiniųjų kabinasi, o alkis vidurius graužia. Taip užsigeidė žvėris valgyti, jog nebeištveria. Ar jau greit vakarienė, užriaumojo kantrybės pristigęs Lokys, net kalnas sudrebėjo. Vilkas irgi nežinojo, jos staugimas prisivijo lapę. Lapė savo raštu viauktelėjo, ragindama antį. Antis jau buvo bitės besiteiraujanti, kur žadėta vakarienė, bet jos nepamatė pro rūką. Greit, linksmai išgiedojo šanapus kalno bitė, ko neinat, jau ir vakarienė šąla. Suprato antis, nors ir neišmintingiausias gamtos padaras, kad apgauta, nusiminusi kvarktelėjo. Nebus vakarienės, bitė mane apgavo. Nebus vakarienės, antis mane apgavo. Nebus vakarienės, lapė mane apgavo, užstaugė vilkas. Vilkas mane apgavo, mane, girios karalių, užriaumojo Lokys. Antis norėjo sudoroti bitę, bet kaip ją pagausi, jeigu užauja savo napus kalno. Užtat lapė kapt, nutvėrė antį, juk antis nuo lapės nepabėgs. Vilkas šoko ir pagavo lapę, juk lapė nuo vilko neišsisuks. Na, o Lokys stojo piestu ir letena partrenkė vilką, juk Lokys už vilką stipresnis. Kad ir ne medaus, bet sočiai pavakarieniausiu, dingtelėjo Lokiui. Tik per anksti ir jis džiaugiasi, užspringo vilko šonkauliu, o bitė laimingai parskrido į savo avilį. Štai tokie vaikai šio vakaro pasakaitė. O dabar
Labos nakties ir saldžių sapnų. Laba naktis, jau laikas tau yra užmerkti akis. Laba naktis, užmerk akis, vėjelis pučia raminantis. Rytoj mes kartu padraugausime vėl ir lauks tavo meškiukas, tie patys žaislai. Dievulio angelai yra tavo sargai, ilsėkis vaikeli, miegok saldžiai. Laba naktis, jau laikas tau yra užmerkti akis. Laba naktis, užmerk akis, vėjelis pučia raminantis. Visur tyku pasaulis miega dabar, žvėriukai, paukščiukai ir visi vaikai. Dievulio angelai yra tavo sargai, ilsėkis vaikeli, miegok saldžiai. Laba naktis, užmerk akis, ilsėkis sūneli, laba naktis. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.